Jūs girdit jo? Krebžda? Jo? Nu, tikiuosi, kad visi girdit, nes jeigu čia aš vienas, man nekatino į psichuškę reikia. Gerai, gyriau, mastyk, mastyk. Girdėjau, Lukiškėse kaliniai palieka maisto naktiniam žiurkių tūsui. Tai bent tylu būna. O gal ne dėl tylos? Gal dėl, kad galūnių neapgraužtų? Kokios dar Lukiškės, kokios dar apgraužtos galūnės, neprisigalvok, nesąmonių.